Sunkaus charakterio Faras perkeliamas į provincijos komisariatą. Čia jo nelaukia nei kolegos, nei nusikalteliai, kurie vidury baltos dienos šaudo į policininkus. Kai naujokas pradeda įvedinėti tvarką, kriminalinės gaujos organizuoja mirtiną policijos nuovados apgultį. Kulkų negailintis policinis veiksmo trileris pagal geriausias žanro tradicijas. Kryžminė ugnis. Šeštadienį. 9 vakaro per Baltikum auksinį.